Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis keliamės į žiemišką Palangą, į Palangos areną, kur netrukus prasidės svarbios ir, manau, labai įdomios su rungtynės prasta. Kaip mums rodo skaičiai, čia Vilsonas. Mestas kamuolys atgal, Andersonas iš trijų taškų zonos. Ir na, tai yra žaidėjas, kuris gali kilti. 9-3, priekyje svečiai iš Prienų, Bergaudas. Reikia eiti prie Bergaudo, štai tokiose Vilsonas norėtų prieš Kazakauską kamuolio, tačiau na, nežinau, ar prieš Kazakauską taip jau lengva žaisti vienas prieš vieną, tačiau kokį metimą pataiko Vilsonas. Opa. 4 sekundės atakai, Niukirkas. Iki galo žaidžia šis, Angaržių komandos lygino, tai yra šio stratego debiutas, aukščiausio šalies krepšinio lygoje. Keliačius. Į savo buvusios komandos krepšį iš šios atakos metu, 4 sekundės, reikės improvizuoti Dominikui Domarkui, jo prasiveržimas, aukšta trajektorija ir susirena. Taškus pelno Dominikas Domarkas, čia jau Prienų labas gas, iki pakenčia Gordonas. Ir Andrei ketvirtį solidžiau, jau pradeda šeimininkai, Niukirkas, štoli, tranzicija yra, 3, Joshua Niukirkas. Vašingtonas ir viskas baigėsi blogiausiai kėdimas. Niukirkas, Vašingtonai išėjęs iš statinės padėties ir skirtumas tam komandų vienas. Vienintelis taškelis, kartas Keliačius žaidė labai solidžiai. Osbornas. Ir aizėjo Osbornas. Į tą pačių. Jogėlo. Pagavimo nepavyksta pataikyti, jam turi problemų dėl pražangų Jogėlo. Čia Osbornas dar kartą iš viršaus ir gerai. Kirsonas Vilsonui jo link šoko. Vašingtonas ir Vilsonas metą netaikė. Dabar jau Niukirkas greitai atakė priekyje. Tačiau krepšių turėtų daugiau pranašumų. Tarvydas dabar sugeba veidui krepšių sužaisti Darius Tarvydas. Ir Domantas Vilis su Jokmanu pasileidžia į taką vėl. Dyk Gordonas puikiai dirba gynyboje. Karolis Giedraitis iš toli 3 taškai. Domantas ketvirtis. Niukirkas. Domantas Vilis išmuša iš vėžių šiek tiek Niukirką. Sugeba atlikti perdavimą Urbonui. Legionierius ir Urbonas iš 3 taškų zonos metą. Ir Vašingtonas. Urbonas, vėl įmestas kamuolys Staniuliui arčiau krepšio ir vienas prieš vieną Giedrius Staniulis. Nepasinaudoja šią galimybę šeimininkai Vilsonas, Tarvydui ir čia. Opa, Tauras Jogėlas užmaliai užsivedė. Dabar jau šios komandos atsarginių žaidėjų suolelis vos neįbėga į aikštą Giedrius Staniulis. Antruoju bandymu pelno taškus Povilas Šakinis. Kazakauskas Urbonui vaikšta kamuolys. Osbornas iki galo gera. Labas gas gynyba. Kas bus su kamuoliu? Su jo Osbornas. Ir į savo buvusios komandos krepšį. Kazakauskui spaudžiasi gynyboje Prienai. Niukirkas iš 3 taškų zonos. Žiūršas Niukirkas veikia sklandžiai. Osbornas uždarytas, Osbornas klysta, ojojoj, kokia klaida Jogėla iš po krepšio, netaikliai. Pats ima kamuolį, 3 taškai tarp komandų. Andersonas, jo metimas iš toli, Andersonas nepataiko, Bergaudas ima kamuolį, 4 sekundės. Karolis Giedraitis, Davidas perdavimas ir nėra pražangos, nėra taškų, panašu, kad tai yra viskas. 74-71. Neužfiksuota pražanga prieš Andersoną.